Esu Egidijus Pečkys, atstovauju Jūrijos medį kaip komercijos vadovas. Ačiū už kvietimą pasipasakoti, šiek tiek sulaužyti pas mus visus įsigaliojusius stereotipus galvoje. Kalbant apie tą patį Žilvino pristatytą projektą, tikrai teko susitikti prieš porą metų su Hadid atstovais konferencijoje Kaune. Ir arba patvirtinsit, arba paneigsit, tai Žilvinai tikrai medžiagiškumo prasme yra numatytos ir medinės konstrukcijos objekte. Tai tikrai taip, galiu patvirtinti taip. Tai yra taip pat pats konceptas, vadinasi Green Connect, ir tikrai labai daug dėmesio skiriama ekologiškam, tvariam medžiagiškumui. Tai. Ir tai iš principo rodo, kad nu, pasaulinės tendencijos atneša ir mūsų šalį architektūros būrai viešai pripažinti. Ir esmė ta, kad vis dar pas mus daugelį įsigalėjęs tas bendras principas, kad jeigu mes įsivaizduojame medinį pastatą, tai dažniausiai pagalvojame apie kažkokią tai medinę trobelę ar turistinį objektą, o yra šiais laikais jau toli gražu. Ne taip, priežasis tam tikriausiai yra ta, kad 20-o amžiaus eigoje antrosios pramonės revoliucijos įsigalėjus nu, technologiniam galimybėm gabenti sunkius ir kelti elementus mūsų architektūrinę visą erdvę užvaldė gelžbetonis ir plienas, taip išstumdamas medį, kurį tikriausiai galima laikyti seniausia statybinė medžiaga, tačiau paradoksas yra šiek tiek tame, kad nors tai yra seniausia statybinė medžiaga, tačiau nebuvo specialiai kurta kaip statybinė konstrukcija. Medis yra iš esmės augalas. Milijono metų evoliucijos procesų rezultatas su iš to kylančiais iššūkiais ir trūkumais, kurių tuo metu dar nebuvo galima išspręsti. Turiu omeny ir stipruminės savybės, ir medžio gabaritus, skerspjūvius, ilgius. Tačiau technologijos nestovėjo vietoje. 20-o amžiaus eigoje vystėsi daug inžinerinės medienos rūšių. Didelį postūmį savo laiku tam davė ta pati aviacija, transportavimo poreikis, kur reikėjo tvirtų ir lengvų medžiagų, ir medis atliepė tos poreikius, tačiau žinoma, reikėjo rasti būdą, kaip jį patikimai suklijuoti, kaip patikimai išrūšiuoti, panaudoti įvairias pluošto formas. Tas progresas medieną atnešė į daugelį mūsų gyvenimo sričių. Inžinerinės medienos ryšių yra be galo daug. Pagrindinės matote čia. Kaip ir minėjau, jos naudojamos tiek statybai, tiek transportui, tiek baldams, interjerui, eksterjerui. Mes, kaip Jūrijos medis, gaminame klijuotos medienos konstrukcijas. Matome visos šitos diagramos viršuje. Dar labai plačiai naudojamos yra kryžmai klijuotos medienos konstrukcijos įvairiems statiniam, sutrumpintai CLT. Pats principas klijuotos medienos konstrukcijų kaip glulamų yra gana paprastas. Mediena yra išrūšiuojama, pašalinami netinkami defektai, tada jinai jungiame ilgiu, klijuojama sluoksniais ir formuojama atitinkamai. Jeigu yra poreikis, klijuojama dar ir blokus, kas sukuria skerspjūvius, nu, absoliučiai neprieinamus gamtoje, tik tai inžineriniu būdu. Jeigu trumpai apie įmonę, tai esame įsikūrę netoli Kazlų Rūdos, Jūrijos kaime, klijuotas medienos konstrukcijas klijuojame jau 50 metų. Pagrinde dirbame eksporto rinkose, išvežame apie 85% mūsų gaminių į įvairias šalis. Iš principo visam pasaulyje, parodysiu projektų šiek tiek vėliau, kur esame įgyvendinę, turime apie 90 darbuotojų, metinė apyvarta yra apie 13 milijonų eurų ir Baltijos šalyse, sakykime taip, esam tikrai didžiausias ir giliausią patirtį sukaupęs gamintojas, turintis plačiausias technines galimybės.
Galiu paminėti, kad ilgiausia sija, vientisa sija, kurią galime suklijuoti, yra net 40 metrų ilgio. Turime gražių pavyzdžių, kur Marijampolės dengtas stadionas yra tarp patrumis net 87 metrai. Video dabar matote, kaip gabenome konstrukcijas Kauno ledo arenai prieš trejetą metų berods, tai yra sijos 37,5 metrų ilgio. Tai tikrai, nepaisant to, kad galim suklijuoti 40 metrų tokio ilgio elementai, nepasitaiko dažnai vien dėl transportavimo ribojimų. Čia nėra paprasta Lietuvoje, ką jau kalbėti apie užsienio šalis, kur ieškomi įvairūs alternatyvūs sprendimai, kaip tas konstrukcijas sujungti ir pritaikyti optimaliai. Ką tas duoda, kodėl mediena yra pranašesnė medžiaga, galim pašnekėti šiek tiek papildomai. Taip, tai klijuota mediena lyginant su masyvo, kaip jau minėjau, leidžia pasiekti neribotas formų įvairovės, padidinti stiprumą, atsparumą trūkimam, išskirstyti defektus, susikaupusius, sukoncentravusius pjautinis medienos vienose zonose. Tai čia tokie kaip elementarūs dalykai, daug ką stebina tai, kad mediena yra itin atspari gaisrinių atžvilgių medžiaga. Lyg ir paradoksas vėlgi, bet mediena degdama nekeičia savo stumbruminių savybių, veikiama aukštos temperatūros. Tiesiog prognozuojamų ir aiškiai greičiau mažėja jos skerspjūvis, maždaug po 0,7 mm per minutę. Ir tiek jos stiprumas ir mažėja, kiek mažėja tas skerspjūvis lėtu greičiu. Kai tuo tarpu plienas, veikiamas aukštos temperatūros, iš karto tampa plastiškas ir savo stiprumybių savybių netenka greitai, sunkiai prognozuojamų greičių. Ir jeigu pastatui, sakykime, keliami aukšti gaisrinės klasės ugnies atsparumo reikalavimai, tada labai dažnai mediena yra kaip ir viena pagrindinių opcijų svarstytinų alternatyvų. Prie to dar galima pridėti atsparumą chemiškai agresyviai aplinkai, kalbėti apie tai, kad konstrukcijos yra itin lengvos, lengvai transportuojamos, tarkim, jeigu gelžbetonio konstrukcija, vienas automobilis gali nugabenti vieną ašį į objektą, tai medinių konstrukcijų maždaug 6 kartus daugiau. Tai irgi reiškia lygiai tą patį teigiamą poveikį mūsų supančiai aplinkai, ekologijai, jau nekalbant ekonomikai, ir ta pati kilimo įranga iš karto yra naudojama daug efektyviau, bet, nu, tai tokios kaip ir labai apčiuopiamos techninės reikšmės ir parametrai, sakykime, pastarosius keletą, na, gal jau 10 metų labai, labai daug kalbama apie ekologinį šio klausimo aspektą, apie tai, kaip medinės konstrukcijos padeda normalizuoti anglies ciklą, kaip pastatai pagaminti iš medžio tampa dar vienu anglies rezervuaru ir kokį tai daro teigiamą poveikį CO2 emisijai. Nes iš principo, kalbant trumpai, tai medis augdamas į save susiurbia į anglį, sugerdamas CO2 ir fotosintezės proceso metu skirdamas deguonį, ir anglį save jau užrakina. Jeigu mes medį naudosim netvariai, paliksim jį arba miškuose supūti, arba tiesiog sudeginsim, arba paliksim neprižiūrimus plotus gaisram, tada ar tai gaisro metu, ar medžiui pūnant, vėl tie junginiai grįš į apyvartą ir tai CO2 emisija tiesiog didės, kurią mes sukūrėm naudodami iškastinį kurą. Šiuo atveju, kuo daugiau statydami iš medienos, mes tą
CO2 užrakina mūsų supančioje aplinkoje statinių konstrukcijose. Apie tai yra sukurtos net akademijų, čia konkrečiai Danijos karališkasis institutas sveiko pastato, kaip ir piramidės, šiokia tokia iliuzija į sveikos mytybos piramidę, kuri rodo, kad teisingas ir sveikas pastatas savyje turėtų turėti kuo daugiau organinės kilmės medžiagų ir visą piramidės pagrindą, kaip ir matome, sudarom įvairios organinių medžiagų atmainos, didžiąją dalį, žinoma, medieną. Tai tie gal, kodėl medieną reikėtų naudoti? Čia yra mūsų pagrindiniai sertifikatai, kalbantys apie mūsų parametrą, būtent EPD klausimų, kokią emisiją konkrečiai turi kubinis metras mūsų gaminių. Galiu paminėti, kad mūsų kubinis metras klijuotų medienos konstrukcijų turi maždaug minus 900 kg CO2 emisijai poveikį. Tai, ką mes pagaminam, reiškia, iš aplinkos mes susirbėm apie minus 900 kg vienam kubiniam metrui. Čia vertinus jau visus gabenimo, energijos sunaudotus, vis tiek reikia naudoti parametrus gamyboje ir panašiai. Kai tuo tarpu kitų medžiagų alternatyvų yra tik tai pliusinės emisijos. Sertifikatas, kalbantis apie medieną panaudojama iš tvariai tvarkomų miškų, FSC, atsodinamų ir tinkamai kertamų, na, ir žinoma, techninis sertifikatas apibrėžintis gamybos procesą. Šiek tiek projektų, ką iš tikro galima padaryti iš tų medienos konstrukcijų. Viktoras paprašė, kad parodytume didelius projektus, tai aš pasistengiau atrinkti, kad būtų jie tikrai dideli. Čia matome būtent transporto atvejį, apie kurį minėjau, kiek galima nugabenti ilgo perpatrojimo elementų keletų mašinų. Jeigu neklystu, čia buvo Lenkija, apie 38 metrai ilgio elementai. Dar vienas transportavimo pavyzdys. O štai čia jau turime 6 aukštų parkingo pastatą. Švedijoje, Malmės mieste, visas medinis apie 18 tūkstančių kvadratinių metrų. Kolonos ir sijos gamintos iš klijuotos medienos, gulamo, perdangos visos iš Kroslamos LT. Štai turime vaizdą iš vidaus. Ir iš išorės. Tikrai buvo vienas iš įdomesnių mūsų praėjusio periodo objektų. Mokykla Norvegijos šiaurėje. Irgi gana asketiška, tačiau tuo pačiu efektyvi ir efektinga architektūra. Žinoma, čia tik tarpinis rezultatas arba perdangų. Idėjo pristatymui projektą, kurį įgyvendinam šiuo metu. Kas įdomu dėl jo, tai yra didžiausia mokykla Prancūzijos teritorijoje. Teritorijoje reikia paminėti, kad nu, ne pačioj didžioji kontinentinė Prancūzijos jos departamente, vienoje iš salų, Majot. Projektas truks apie 2-3 metus. Esame išsiuntę jau 14 konteinerių. Matėte, kaip tai atrodys vizualizacija. Parodysiu skaidrę, kaip atrodo tai. Tai dabar, kol kas statybos proceso metu. Ir kad geriau suprasti, kur tai yra. Kur nukeliauja Lietuvoje pagamintos klijuotos medienos konstrukcijos. Įdomus projektas įgyvendintas 23 metais, tai Latvijos miškų urėdijos sodinukų rūšiavimo ir apdorojimo kompleksas. Mums tai buvo ypatingas projektas, nes
Tai buvo kol kas sunkiausia mūsų pagamintas jie, apie 11 tonų. Ir matome objektą statybos proceso metu per patarmės 30 metrų. Panašiai iniciatyvą noriu pasidalinti seka ir Lietuvos valstybinių miškų urėdija. Čia yra 3D modelis biuro pastato, kuris bus pastatytas Vievio rajone. Šiuo metu turėtų būti jau tuoj paskelbtas statybos konkursas. Visas medinis. Vizualizacijos iš vidaus. Tikrai laukiam šio objekto ir tikimės, kad jisai duos tokį gerą postūmį bendrai visai mūsų sampratai. Kartu, žinoma, su Vilniaus stoties projektu. Medienos yra daug. Mūsų pačiam aplinkoje, kas turi profesinę lygą, įėjęs į pastatą, iš karto pakelia akis į viršų, pažiūri, išklotas dinginys padarytas. Jeigu tai darytumėte jūs, tai irgi juos pastebėtumėt dažniau. Štai čia konkrečiai yra Norfos prekybos centras. Lygiai tokio tipo konstrukcijas labai dažnai naudoja Lidl prekybos centrai, yra šiek tiek Rimi prekybos centrų. Daug ką nustebina faktas, kad tos pačios Žalgirio arenos stogos, denginys turi apie 500 kubinių metrų klijuotos medienos konstrukcijų. Tik tai jų taip akivaizdžiai nesimato, nes jos nudažytos juodai, tačiau tai yra ryšiniai elementai, kurie leido išspręsti tikrai daug iššūkių kilusių konstruojant ir priimant sprendimus. Baseinas Klaipėdoje. Tikrai gana įdomus ir optimalus sprendimas, panaudojant ir plieno konstrukcijas, kurios perima tempiamas zonas. Čia ta pati Kauno ledo arena, kur video matėsi transportavimo procesas, irgi panašus sprendimas į Klaipėdos baseino. Kaip jau minėjau, tarpo trimšė yra 37,5 metro. Tikrai įspūdingas parametras. Čia, kas yra įdomu, tai yra tiltas Lenkijoje. Ilgiausias medinis tiltas Lenkijoje. Dar ypatingiau yra tai, kad pradžioje jis turėjo būti surinktas iš ilgai upės vagos, nes nebuvo galimos net laikinos atramos dėl Natūra 2000 teritorijos apsaugos. Ir surinkus tiltą iš ilgai vagos, tada jisai buvo pasuktas 90 laipsnių kampu. Kadangi mediena yra labai lengva konstrukcinė medžiaga, jos laikančios galios ir nuosavo svorio santykis itin geras, tai buvo galima sukonstruoti tokį sprendimą ir tiltą pasukti. Čia yra 140 metrų. Dar vienas tikriausiai jau paskutinis projektas, kuriuo noriu pasigirti, tai yra aukščiausias pasaulyje laisvai stovintis medinis alpinizmo bokštas. Tai, ką matote ir jie, tai yra vienas iš trijų segmentų ir galite suvokti mastelį, matydami statybų darbininką. Visos konstrukcijos buvo pagamintos su pilnu prefabu jūrės medyje. Tada objektai jau surinktos į šitos erdvinius tūrius ir užkelta viens ant kito. Kas dar labiau daro objektą išskirtinį, kad jis yra pasviręs tam tikrų kampų. Centrinė ašis yra viršų ir apančią, žiūrint, nutolusi net per 12 metrų. Tai sukuria atitinkamo lygio iššūkius alpinizmo entuziastams. Bendras aukštis yra apie 47 metrai.
vaizdas, kaip atrodo montavimo. Tai šiam momentui tiek, nežinau, kaip su laiku. Galim pratesti su klausimais. Viskas, manau, puikiai. Ačiū labai, tai klausimai. Šiaip aš Aš tikrai vėl turėsiu taip. klausimą, jeigu nenori niekas kitas. Kaip dėl apdailos? Jeigu tai nėra tik tai karkasas, bet jeigu mes ją naudojame ir tarkim dėl estetinės vertės, ne vien tik tai dėl struktūrinės medienos vertės. Ir nu, faktas toks, kad žmonės ją galės liesti tą medieną, ne, jinai bus atvira. Kokia turėtų būti apdaila? Reikalauja, pavyzdžiui, ta klijuota mediena kažkokio finišo, nežinau, kaip pavadinti lietuviškai. Sakyčiau, yra labai dideli kultūriniai skirtumai, kaip mes medieną priimam. Pas mus vietiniai rinkoje, nu, tai labai retai kažką parduodam nenadažytą pilną ten 2-3 sluoksnių sistemą. Nes dažnai pas mus pasirinkimas yra naudoti medį dėl to, kad gražu. Dėl to, kad gražu, ne dėl to, kad yra viena iš, nu, normalių, natūralių konstrukcinių alternatyvų ir pasirinkimų. Tai nėra blogai, jeigu mes lankom savo objektus Lietuvoje ir lankom objektus, jau matome akivaizdų skirtumą. Konstrukciškai, sakyčiau, daug svarbiau ne medieną dengti, bet teisingai suprojektuoti ir įgyvendinti mazgus jungimo, nes didžiausias medienos priešas yra ne ugnis, kaip jau matėme, o drėgmė. Ir jeigu ten drėgmė papuola į tam tikras vietas ir iš ten nepasišalina pakankamai greitai, tada susidaro negeros, sakykim, situacijos. Dengti kartais reikia tam tinkamom impregnavimo medžiagom dėl biologinės grėsmės papildomų faktorių, kaip ir toj jau minėtų rodytojų sala. Nes yra visai kita biosfera aplinka ir tos, nu, mūsų atvežtos konstrukcijos tikrai būtų labai gardus maistas vietiniam vabzdžiam ir panašiai. Tada naudojami įvairūs antiseptikai. Tiek, jeigu. Aišku, o kaip tuomet galbūt reikėtų nuo, jeigu nėra jokio finišo, kaip reikėtų nuo drėgmės irgi apsiginti, kaip jūs sakėt, su tais mazgais, ar yra dar kažkokių priemonių, kaip? Tai įvairūs papildomi stogelių užnešimai, kampai saugojantys nuo tiesioginių kritulių, nuo tos pačios UV poveikio. Panašiai esame darę tiltą Švedijoje, kuris buvo apkalamas ventiliuojamo fasado sistema. Pati medinė ta klijuotos medienos konstrukcija, kuri projektuojama, kad tarnaus tarkim 100 metų, yra saugoma dar papildomą medinį ventiliuojamo fasado, kurį daug lengviau pakeisti bus, tarkim, tam po 20, po 30 metų ar atnaujinti, negu pačią tą nešančią pagrindinę arką. Vienas iš sprendimų. Tai va, nes dažymas irgi yra geras sprendimas, tačiau reikia turėti omeny, kad jisai reikalauja nuolatinės priežiūros atnaujinimo. Tas pats tiltas Lenkijoje buvo kontraktas pasirašytas rangovo su įsipareigojimu alijavimo sistemą atnaujinti kas 5 metus. Aišku, gerai, ačiū Jums. Ačiū. Dar turiu keletą klausimų, jeigu galima. Vienas toks tai kaip smalsumo. Jeigu, sakysime, tarp atramis yra 30 metrų, tai kokio dydžio sija yra, sakysime, tas skerspjūvis jos? Konkreti sija Latvijos objekte buvo 2 metrų aukščio. 2 metrų aukščio ir buvo 400 mm pločio, tai reiškia, turėjo būti jau blokinis elementas ir dėl to jisai gavosi labai sunkus.
tačiau ten buvo pasirinktas konstrukcinis sprendimas gaminti tiesią siją. Tiesi sija dirba jau šiuo atveju tikrai ne taip optimaliai, jeigu ten būtų arkinė konstrukcija arba kažkoks nu, bumerango tipo sija su šlaitais. Kas dar įtaką tokiam architektūriniam sprendimui mes pasakyti negali, tiesiog džiaugiamės, kad gavom didelį elementą. Gerai, ir vieną jau klausimą apie drėgmę ir aš turėjau, tai aš kitą Mhm. klausimą apie gaisrinę saugą. Iš tikrųjų, man atrodo, čia du pagrindiniai baubai yra būtent medinės konstrukcijų medinių. Tai ar toks garažas, kokį statėte, tas daugiaaukštis parkingas užsienyje, ar yra įmanomas pastatyti Lietuvoje dėl gaisrinės saugos reikalavimų? Kol kas tikriausiai ne. Dabar vyksta korekcijos, kodo reikalavimų. Rinka jas priėmė kaip ir džiaugsmingai, tačiau gilinantis ir bandant suprast, kad tie pakeitimai reiškia vis dar kyla daug klausimų. Pas mus gal, sakykime, taip nėra labai didelių reikalavimų tos gaisrinės saugos priemonių. Nes jeigu grįžtume prie parkingo, tai ten visur sudėti sprinkleriai, tam tikros tarpaukštinės zonos, kur galėtų keliauti ugnis iš aukštų iš aukštą, yra irgi dengtos antipireno sistemo. Ir tų priemonių tikrai ten imtasi. Imtasi. Ne, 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 nėra taip, kad tenais ar Švedijoje toje pačioje, ar Norvegijoje lengvabūdiškiau žiūri į savo piliečių saugumą. Tiesiog yra atsvara. Atsvara tom priemonėm ir tie sprendimai, nu, neišvengiamai ateina ir pas mus.